kuće, drugoj su se tikom sodiboj kod vini pa ringtije su kada notar je u podritak i vidio napisava sodibo s priježira kada odoju zvuka srašet kadangi sodibo turi jau 6 metai tai turi visokių kaip sakant biškai turi patirties apie visus dalykus papasakosiu kokį trimerį naudoju kokią žolėpėje ir taip toliau. Tai va, dabar kažkokį turėjau zilkos, nežinau iš kur aš ją turiu, žinokit, čia gal pabandymui turėjau, jis parodysiu ką aš naudoju. Turiu tris galvas, turbūt dabar skorpioną, ai, dar vieną galvą neturėsiu, dažniausiai naudoju skorpioną firmos 2-4 storė zilka, bet va, pernai Gitanui buvo akcija, va, vietoj 38 eurų 17 eurų nupirkau 200 metrai tokia va špūlė, tai žinokit, visai rims reikals, nu, Makitos firma, tai krašo Japonija. Tai man pasiteisna, nors ten yra va lygi, dažniausiai lygi ne taip gerai kapoja, kaip pavyzdžiui šešiakampė. Oi, kad neišyra va šešiakampė. Ar kiek čia tų kampų? 5 kampų gal su smailiais, tai geriau nukert. Bet va ta irgi gerai kert. Ir turim neilgai laiką. Nereikia, kad ten dažnai nutrukinė ar kažką. O dėl šitos tai nežinau, žinokit, pats dabar pirmą kartą pamačiau. Nu, kartais mėgti prisipirkti, pabandyti, tai va dabar šią susiviniojau. Tai dabar eisiu dėti žiūrėti. Tik tai sarp savo šiuklyną nerandu kaukės. Apsauginės tai išsidėjau akinės ir ausinės. Kaip matom, visur pas mane visi kampai yra apžėlę. Šiemet su trimeriu nepėjau, nes laiką neturėjau, tai sirgau dabar. Ir matot, pas mane aplinkui, kadangi čia ūkininks yra, pusę metrą yra palikta ir vien žolės auga, aišku, kadangi sodyba mano, tai aš ją pjaunu, ūkininks tai nepjaunu. Ja, neremba. Tai va, da, turim elektrą čia nesusitvarkę, kur minėjau praeitam video. Šiandien žolį irgi pjausiu su traktoriuku. Tai va, turiu tokį aparatą. Modeliuks 525 RX Husqvarna. Aš jį naudoju 5 metai, kol kas nesukišau jį į centą. Jis man kainavo apie 600 eurų. Čia yra grynai kilovats. Biški matos, kai jau naudotis. Aš taip daugmaž kas savaitę pjaunu žolę ir kas 2 savaitės su trimeriu varau. Taip, va, kažkur vidurkis yra. Bet va šiemet toks pavasaris šaltesnis, bet lietaus daugiau, tai žolė aug belenkaip. Yra video, kaip aš čia sudinau tą žolę. Dabar noriu apsipjauti aplinkui šitą priestatą. Esu rodęs savo žvėriuką. Tai va, turiu John Deere'ą X140. Tai man, kai sodyba yra beveik 40 arų, tai iš čia man kai vėjas juda, aš čia per pusę valandos nusipjaunu viską. Čia 403 motovalandas išdirbęs jis yra. Jis yra 2007 metų. Aš prieš 2 sezonus su žymokį jau
2000 eurų, tai kol kas esu patenkins. Išėmė dar jau servisą jam. Kaip matom, yra filtrai nauji, tepalai nauji. Pernai pasikeičiau akumuliatorių. Nesuprantu, iš kur čia ta vandens yra. Net nesupratau, iš kur čia ta vandens dabar atsirado. Buvau pakrovėje palikęs, čia tu visur sausa. Akumuliatorius visas. Nu, kvapa nėra, trūda kaip paprasando. Nesupratau, bairė. Akumo naujo pasikeičiau, bet man kažko biškio oksiduojas. Ir man nesuprantu, žiūrėję, kraut viskas kraun. Ir man, pavyzdžiui, per mėnesį kartą išsikraun. Aš kas savaitę su jo dirbu, man nors naujas akumuliatorius, nežinau, kažkas matyti iškraun. Tai man pagalanda peilius, pakeitė filtrus, tepalus. Diržą pakeitė man šitą pagrindinį originalų John Deere'ą. Tik man atrodo, kad jis biškį galbūt, kad laisvas yra, nes žiūrėk, čia matas žalsvas, bet jis yra specialiai karščiai atsparus. Tai man kaip biškį didesnė žolė, man kažko girdžiu, kaip deka ne visi trys peiliai sukas. Tai aš galvoju, gal kai man pakeitė diržą, nes man prieš tai 2 metus nebuvo. Reiks pasižiūrėti, kur čia reguliuojas, gal įtempti biškį reikia. Pats važiuoklės tas diržas buvo geras, to nekeitė. Tai aš sumokėjau 170 eurų dabar štai ir visą. Man čia Joniškiai atvažiavo, pasiimė, sutvarkė ir atvežė. Tavo per 2 metus tiek tai buvo įkišęs. Tai sakyčiau, viskas čia kaip iki. Čia pilas kurs. Ai, dar padangai nusipirkau specialių tokių klyjų, kur važiuojant užsiklyjuoju, nes vieną padangą man leisdavo. Čia viskai iš dekos pribirėja. Turim va čia pasidėti dėviesiam gėrimam. Tai va, toks aparat. Ir turiu žolėpėje. Žolėpėje yra, nežinau, aš gailios, kai atpirkau. Galit va pasigūglint, kam įdomu. Kaz. Čia yra japoniška profesionali žolėpė su tuo kokliu ir varikliu. Sveria 53 netgi kilogramus. 3,5 kilovatą. Čia yra kosmosas. Jis yra galinga, jis čia atskirai važiuoja, gali atskirai pjauti, nepjauti greičiai. Jis yra komercinė profesionali žolėpė. Aš ją gailiu spirku, nes jis yra sunki ir nepatogi man. Ir aš sumokėjau 1200 eurų. Tai čia yra mano viens iš kokį 10 gyvenimo klaidų. Pirkime, nes yra visiška nesąmonė. Už 1200 eurų, įsivaizduojat, kokią dabar žalėpio galima būtų nupirkti akumuliatorinę. Biškį, va, man čia buvo. Paskubėjau, ieškojau už greit žalėpės, nes čia prieš 2 metus pirkau, nes nebuvo, neturėjau to traktoriuką, turėjau seną traktoriuką, kuris man daugiau gesdavo negu važiuodavo. Ir aš sugalvojau nusipirkti tą žolėpę už 1200 eurų. Neįsivaizduoju, kodėl aš tai padariau. Aš su ją pjevau 5 kartus po pusę valandos, viskas. Ir nusipirkau tą. Oi, be komentarų. Kaip sakant, mokomės iš gyvenimo klaidų. Yra kaip yra, nežinau, gal tėvam atduosiu tą žolėpę. Nes matot, kas yra. Pas mane čia yra labai plati deka. Jis čia apie 1,30 m, o 1,50 m, o bijau pamėluoti. Rašo, tai vas 48 coliai. Pjantai, aš ne visur pravažiuoju, su jo pas mane yra, kur ten visur medeliai visokie. Tai ne visur aš pravažiuoju. Šiaip per garsai. Nesupratau, bairė. A, man čia vaidanas, čia kažkokie garsai. Elektras. Jau kelis kartus kažkokį kaip sprogimą mažytį girdžiu. Puf, puf. Negu čia elektrą atrumpin. Oi, reikėčiau sustarkyti čia tą nesąmonę. Čia, jeigu matėt video, čia šunį norėjau pririšti, netyčia nukirtau laidus. Kaip pas mane visur yra elektra. Tik tai šulnyje yra siurblių elektras.
keista, lemia čia su elektra nejokinga yra. Va čia visur visą naują elektrą pasidarėm. Ir va, na čia skersai eina, aš kai nusipirkau sodybą elektros eilą, pakasiau kokį šiam 7 cm gylį iki pat ten namo kampo, nes ten stulps yra. Aida, prie to pačio noriu pašnekėti, kokį gerą turiu kaimyną, ūkininką. Tikiuosi, tu žiūri mano video ir tau, nežinau, kaip tau negėda, papasakosi, žinokit, esu labai supykęs. Įsivaizduokit, yra ūkininks, milijonierius, kurie turi 1000 hektarų žemės. Ir dabar žiūrėkit, jie čia aplinkai pas mane turi žemės. Nu, čia 3,5 hektarą aplinkui visą mano sodybą. Čia kiek kartų su jais buvo problemų, nesvarbu, nepasakosiu, kas čia prieš tai buvo, bet dabar žiūrėkit, yra toks bairis. Matot šitą stulpą mano sodybai. Ir viršuin 4 pliki laidai. Aš sumokėjau pinigus, kad pateik prašymą. Aš šitą stulpą noriu panaikinti, nes šiandien 4 pliki laidai, kurie nekartą jau buvo nukritę ant žemės, ir jie čia veikia. Nenutrūko, bet nukrita ir čia elektroje. O kaip žinot, aš turiu vaiką 3 metų ir tuoj turėsiu antrą, kuris vasarą bus. Aš čia pjaunu žolę, važinėjau, mes čia žaidžiam. Ir man nutrūko čia elektros laidas. Nu, ten atvažiavo, sutvarkė, antrą kartą buvo nutrūkęs. Ir mes dabar išpildėm paraišką, kadangi čia tas stulpas mano taip pat taip jis nepatink. Aš noriu tą stulpą panaikinti. Ir kad tų laidų čia nebūtų plikų senovinių. Ir noriu ten pasidaryti elektros dėžutę. Ir kai ūkininks nusikultų, aš su savo technika po žemę atsivedu čia laidą. Ir tiesiai namą užsimaitinu. Kad būtų saugiai galėčiau gyventi ramiai. Nes ši yra nesąmonė. Tai įsivaizduokit, aš jam paskambinu. Sako, norėčiau stulpą pasinaikinti, sako, tavo leidimą reikia, nes matot, leidimą reikia. Jis sako, aš nenoriu, kad dėžutė būtų pas mane, sako, man trukdys. Ką matot, čia yra trigub stulps. Jam trukdys, kad mano dėžutė bus ten. Čia yra sala, čia taip pat taip tu nieko nepadarysi. Čia būtų mano elektros dėžutė. Aš net ten nevaikščiačiau. Ta prasme, senė. Tau gaila? Aš nesprantu. Žmogus kitam link blogo, aš jam sakau, man kelis kartus buvo laids nutrūkęs, sakau, man pavojinga, sakau, pas man yra šeima, vaikai, sakau, aš pats galiu nusitrenkti. Tai saka, jeigu panaikinsi kokį nors, matot, yra vienas stulpas, du stulpai, trys stulpai, saka, tai tu panaikin kokį nors stulpą mano žemėj, tada aš tau saka, leisiu. Sakau, senis, sakau, stulpą panaikinims gal kainuot nuo 1000 iki 2000 eurų, o tau. Sakau, tu čia milijonieris, ne aš. Sakau, man tai vienas stulpą reikia pasinaikinti. Jis sako, tai tu panaikink vieną man iš čia, tada aš to leisiu pasinaikinti čia. Seni, tu turi 1000 hektarų žemės. Tau čia gaila, kad mano elektros dėžutė bus čia. Žinokit, aš nebegaliu. Aš to prasme, kuo žmonės daugiau pinigų turi, tuo man dresnį yra. Aš negaliu. Aš net nežinau, ką pasakyti. Žinokit, esu supykęs labai. Tai dabar jis karo čia man neleidžia. Jis nesutinkti, aš nežinau, bandysiu be sutikimo kažką daryti, bandysiu, aš čia bandysiu rodyti, nežinau, eisiu į teismą, man nesvarbu, kur aš eisiu, jeigu ant tiek žmogus smegenų neturi. Man tas stulps kel pavojų mano ir mano šeimos gyvybėj, aš ką jūs jokaujat, man rizikuoti. Tai sako, tu užsidėk laidą, čia su šarvu, kur yra tas laidas viskas, nu tai koks tau skirtums, senė, koks tau skirtums? Aš noriu pasidaryti ten dėžutę. Ir noriu pažemę atsivės laidą, aš nenoriu čia to stulpą, nenoriu tų plikų laidų. Karočia. Toks yra gyvenims. Kas turi pinigų, tas karalius, ne? Žiaurų yra. Gyveni vienkiami, jie turi vis tiek daug problemų su kažkokio atsiprašant. Tai va, tokios žinios yra. Labai gaila, kad žmonės taip elgės. Aš nesuprantu. Negana to, kad dabar įstatymai yra jau nauji išėję, kad jeigu žmogus gyveno vienkiemi, negali purkšti kažkiek metrų nuo sklypą, viską čia puršk, viską čia daro. Žodžiu, gaila, kad ta prasme, aš neturiu kaimyną, bet aš turiu ūkininką kaimyną,
su kuriuo aš, ta prasme, gaunas, kad konfliktuoju. Gaila, gaila, kad taip yra. Nežinau. Nežinau, kodėl taip žmonės elgės, žinau, kad gal jūs žinote, dėl ko taip žmonės elgės. Aš net visų ūkininkų stumiu, bet jie, nežinau, labai išmandrėja yra. Vis skundžias, kad blogai, viskas jam blogai. Mažai, da, 1000 hektarų turi, da, mažai. Kai tą sodybą pirko, galėjau nupirkti su visą žemę. Durnelis buvau, reikėjo geriau lysti, turbūt į paskolas, į bankus, nusipirkti su visą žemę, jei būčiau ramiai gyvenęs. O dabar yra kaip yra. Gerai, mažiau nervų. Einu, pasikeičiau GoPro kamerą į bateriją. Ir einu streamerio pjaut, pafilmuosiu biškį, kaip kas vyksta. Ačiū, kad žiūrit. Prenumeruokit kanalą. Iki, draugai. Ačiū, kad mane palaikot.